Yra pasaulyje tokia vieta. Laimingas tas, kam tampa ji nauja sporto meka. Čia niekam nesvarbu, koks tavo amžius ar lytis. Sudegintos kalorijos, bet kokį negatyvą išsklaidys. Iš tiesų vienas čia kovoji pats su savimi. Ir nejučia tą tikro sporto skonį pajunti. Tai meditacija ir išsilaisvinimas nuo negerų minčių. Pabandžius kartą, blogai savijautai neliks vilčių. Jėga, greitumas, technika ir ištvermė patobulės. O nuostabiausia, žinot kas, sportuoti boksą galima visiems.